patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveikas Vaidai. Labas Algi. Sveiki visi, ačiū už žiūrimą ir aš primenu Ramą. Aš norėjau atsinešti su harioku, bet kaip suprantu, tau gal jau nebepireiks. Aš esu pasiruošęs tokiu sušiuku, juoda donutė su lašiniais. Žinai, tas memas. Po sovietinio žmogaus sušiukas. Kas ne v kursi, mes kalbam apie Algio situaciją, kur Algis buvo čia šitoj studijoje, ne? Taip, prie šito stalo, susinica, ir buvo pakalbėta, paskui buvo iškirpta įdėta pas Solovjovą, berods, ne? Kur ten tik nebuvo. Kur, nu, paskui, aišku, visom kalbom išėjo, išspinantas dalykas ir grįžo. Tai, nu, mano šiandienos ir tema, ne šita pagrindinė, bet apskritai, kaip dabar yra rinkimų metas ir kaip natūraliai ieškoma, randama, lengvai prie ko priskabinti. To be honest, mano nuomonė, you made it easy. Easy ta prasme, kad nesvarbu, ką tu pasakėjai, nesvarbu, kaip tu pasakėjai, svarbu, kaip tai buvo įspininta ir kaip tai yra pasėta siekla. Gal net ne galvose, bet pasėta pirmiausiai siekla užsikabinimui tam, kad paskui galėtų žmonės iš to padaryti temą, rašyti pareiškimus prokuratūrom ir panašiai. Žiūrėjau tą, būtent tą gabalą, kas tam buvo pasakyta, tai nu, jeigu tai prieis iki kažkokių teisinių procesų, tai aš manau, kad ne pirmas kartas tau ir pamatysim, kuo visa tai baigsis. Aš nežinau, negaliu pasakyti, kuo tai baigsis, bet man atrodo, kad čia viskas labai paprasta su politika siejama ir ne pirmas, ne paskutinis atvejis. Pastaruoju metu, taip kaip bandoma išspininti dalykus ir kabinėtis prie dalykų, nes tai yra tiesiog įrankis, ar tai būtų pasisakymai, ar tai būtų dantis, ar tai būtų kariuomenės vado dantis iš to skandalas padaromas. Jisai kalba jau paskui tam Eglės interviu LRT, jau Samoškaitės interviu LRT, kur kalba apie visai kitus dalykus, kur galbūt yra, nu, jo nuomonė yra viso šito konflikto esmė, kur yra šaknis, bet žmonės mato tai, ką nori matyti, tai, kas yra išspininta, tai, kas jiem yra pateikta ant lėkštutės. Nu, tokia paso situacija, kai tu pirmą, aš nežinau, iš tikrųjų, ką pirmą pasižiūri pareigūnas, ar į veidą, ar į paso nuotrauką, ir pagal tai tada daro lyginimus. Jis susidaro jau iš ankstinį įspūdį, kaip turi atrodyti žmogus. Ir pasižiūri į situaciją, kuri išspinta, kuri tau pateikta, mūsų nuomonė, mano nuomonė, čia yra baisu, negerai, ne visa kita, vat pasižiūrėkite video. Video gali pasižiūrėti, visiems yra pateikta pasižiūrėjimas ir kas turi iš ankstį nuomonę, arba kas turi tą išspinintą vaizdą, jie tada gali labai lengvai pasimauti ant to ir jie patvirtins, tai bus tas confirmation bias, kai jiem pasitvirtins, ar tos iš ankstinės nuostatos, tavo heiteriai, tavo fanai ir panašiai. Arba bus tos visiškai priešingą pusę, sakyčia, visiškai nesąmonė, bet jau skandalas dirbtinis ar tikras, jisai bus sukurtas. Ir žmonės kalbės apie tai ir viskas bus distiliuota iki paprasto kažkokio tai sakinio. Algis Ramanauskas nekenčia rusų, siūlo šaudyti rusus. Arba, kad kariuomenės vadas, buvęs kariuomenės vadas, užsiėmė korupciją, savo dantis taisysi, žmonai taisysi dantis ir panašiai. Galima priminti visus kitus skandalus ir sudomį. Auksiniai šaukštai, galime kariuomenės vadui prikišti, jo, tai dabar ir Olikas su šito bando irgi išspininti, kaip matėm. Ir labai buvo komiška, Olikas parašė vis dėlto Landsbergį su Z-raide. Na, tai čia yra, matyt, seniai įpračiai. Turbūt. Galėjo dar Landsbergis parašyti. Ja, ja. Bet per šitą dūmą ir per visą šitą pakazuką nesimato esmės. Tai apie šitą tavo situaciją, kokia esmė, tai ten išsiaiškinsi pats ir niekam tai neberūpės iš tų, kas turi iš ankstinę nuomonę, ar tie, kas turėjo tikslą išspininti per rusų propagandonų laidas. Bet kalbant vat, apie tą, manau, svarbiau čia temą paliesti apie kariuomenės vado šitą visą situaciją, tai tas konfliktas, kuris, nu, akivaizdžiai egzistavo, mes nekartą apie jį čionai ir kalbėjome, ir taip tiesiogiai, ir tarp užuominų, tarp jo ir Kasčiūno. Nu, jisai dabar yra full blown. Aš kalbėjau nekartą, kad tai yra labai blogai nešti iš tuos skalbinius, skalbti viešumoje, ar dar netgi jie buvo pradėti tai daryti dar kadencijos metu, ir dabar pasibaigus apsišaudimai vyksta.
jie yra absoliučiai tyčiniai iš vienos ar iš kitos pusės sustrateguoti, ar jie yra netyčiniai, nes buvusi kariuomenės vadą pakankamai nesunku išmušti iš vėžių tokiems pasisakymams. Ir tai suprasdama kitą pusę taip irgi gali daryti. Tame nebėra prasmės apie tai kalbėti iš tos pusės, bet svarbiau yra tai, kas yra pasakoma ir mes vėlgi nekartą esame kartoję, kad kariuomenės vado, būsų kariuomenės vado ir Kasčiūno pozicijos labai kardinaliai skiriasi. Dėl to, ko reikia dabar, kokius darbus reikia daryti, kur reikia akcentą dėti, kur reikia prioritetus dėti ir tai, kas gali būti iš kritikų pusės vadinama pokazucha, tai visi tie drakono dantų dėliojimai prie karalinės Lizos tilto, visi tie bunkeriai taip toliau, visi tie dronai, visa tai gali būti vienodai absoliučiai svarbu, reikalinga ir būtina, ko irgi kaip ir neneigiama. Kita vertus, kai tu žiūri prioritetų lenteles, kur tu turi sutelkti dėmesį, kur tu turi turėti sudėti akcentus, ir tada tau, tu pamatai tokias praslydosios frazes, kur per dantis nesimato. O frazės tokios, kad mums reikia mirtinai šaudmenų, artilerijos šaudmenų. Kodėl reikia tų šaudmenų? Nes mes niekada neturėjome prabangos jų užsipirti pakankamai daug. Buvo tas pernai metų paskelbtas Anušausko planas per tiek ir tiek metų papildyti atsargas ir panašiai. Kaip jisai vykdomas, aš nežinau šiuo metu. Jisai turėjo būti vykdomas, turės būti vykdomas, bet... Dalis 155 mm artilerijos sviedinių iš Lietuvos kelis kartus yra iškeliavęs į Ukrainą. Ir čia yra susijęs su tais pačiais na, kai kurių būtent politikų norais pasirodyti geresniais už gerus ir remti Ukrainą labiau negu tarkime, lemia karinis patarimas. Nu, čia tas toksai filosofinė takoskyra. Ar mes remiame Ukrainą viskuo, ko galime ir dar daugiau dabar, kad pas mus neateitų, ir mes prisidedame ir tų mūsų kelių tūkstančių ar kelių šimtų sviedinių mirtinai reikės ir mes išgelbėsim ukrainiečių kailį tuo metu. Ar mes geriau saugome pas save, nes mums jų gali prireikti. Mes manydami, kad mums jų artimiausių metų neprireiks, o karinis patarimas sako, kad artimiausių metų mums to neprireiks, nes Rusija nesugebės atstatyti savo pajėgų, kol nesutvarkys su Ukraina, jeigu iš viso tai pavyks. Tai vadinasi, tada jūs neturite kariuomenę dėl ko prieštarauti, vadinasi, atiduodame tuos sviedinius. O kol jų nėra, pas mus sandėliuose jų tiesiog trūksta. Ir ko užsakymai bus įvykdyti, kol atkeliau šaubinis pakankamų kiekių toks, koks yra reikalingas pagal tuos poreikius, kokie per pasiruosius beveik 3 metus pasitvirtino, kad to reikia, tai dar katilinį kartą pasitvirtino, ne pirmą kartą istoriją, tai tol mes turime tą situaciją. Čia kur... panašu į Hugh Daudingo situaciją su Spitfire'is, kai jis sakė, Spitfire'ai man reikalingi namie. Nu, iš esmės taip, kai juos metai į Prancūziją, jie numušami, jos gedimo, jie įkojamas jų resursas, o taip jų reikia namuose ir paskui pasirodo, kad taip jų labai reikia namuose, nepaisant to aišku, kad didžiąją darbo dalį padaro hurikėjimai. Bet kuriuo atveju tai nėra vienintelis pavyzdys šitos politinės dūmų uždangos, dabar ką matome Amerikoje, visiška Ukrainos ir Amerikos rinkimų situacijos metu kilusi netgi nedūmų dulkių uždanga, kur kurį laiką viešoji erdvėje eskaluotas šios klausimas, leiskite mums smūgiuoti Rusijos gilumoje, duokite mums daugiau ginklų, kad mes tai galėtume padaryti. Jisai ne tai, kad nuvažiavo į lankas, jisai sukėlė įvairiausių ekspektacijų, tų lūkesčių prikūrė tiek, kad dabar mes gaudome tiesiog kabinamas už kiekvienos viešos žinutės, už kiekvieno šaltinio, neįvardinto ar oficialaus, ir laukiama, kol bus pasakyta taip, nežinodami, kas vyksta iš tikrųjų už uždarų durų, kokios yra dedamosios, kokie yra iš tikrųjų sprendimai priemami ir kokie yra argumentai. Nes mūsų įsivaizdavimas yra paremtas viešąją opiniją ir būtent šitais tokiais tomis nuotrupomis, paskalomis, šaltinių ypač informacija ar netgi oficialiais pareiškimais, kad ar leisti smūgiuoti ir visi žurnalistai prikimba prie Baideno ir Baidenas atsako vieną žodį ne. Ir iš to mes galime padaryti, mes žurnalistai galime padaryti reportažą, mes galime sukti, spininti visą šitą istoriją, galime dėjuoti, galime valatkinti, galime ką tik tai nori daryti, bet mes iš tikrųjų nežinome, kokia yra tikra situacija. Kokia yra tikroji situacija, dėl to leidimo smogti, kol kas jinai
oficialiai nepasikeičia dėl saugumo garantijų. Vėlgi, prašymai ukrainiečių saugumo garantijų nėra kažkokie tais tebuklingai nauji. Jie buvo, priminsiu, per Vilniaus sametą, NATO viršūnių sametą, kai buvo G7 susitikimas. Buvo kalbėta daug apie šitas saugumo garantijas Ukrainai. Ir kas iš to gavosi? Iš to gavosi nieko, tik tai daug tų pačių tuščių kalbų, pažadų, į ateitį žiūrint, į artimiausią ateitį, į vidutinę ilgalaikę perspektyvą, tam, kad Ukraina užsitikrintų paramą, be negavusi, nu, kaip saldainio negavusi NATO narystės pažado. Nu, gavo pažadą, kad bus NATO nare, bet tai nieko nereiškia. Čia ne pažadas, negavo jokio plano, negavo jokio iškaus veiksmų plano būtent. Ir vietoj to kalbėta buvo saugumo garantijas, apie tai kalbama iki šiol, norint turėti saugumo garantijas, ar tai būtų Izraelio atvejais ar Korėjos atvejais, niekas tam, akivaizdu, nenori įsipareigoti būtent tokiais lygiais, kai kalbame Ukrainos ir Rusijos karą. Ir vėlgi prie to prieisime kodėl, bet man tai svarbu yra, dar kitas dalykas dar prieš tai, kas man yra svarbu, atrodo, dar vienas dalykas tai yra strategija. Kokia yra ukrainiečių pergalės strategija? Nes irgi kelis mėnesius yra labai aktyviai anonsuojama, reklamuojama, kad mes va štai atsivešime planą, štai čia mūsų strategija, pergalės strategija, kaip pabaigti karą. Nes viena vertus, ukrainiečiams reikia, nu, susidurti su realybe, akivaizdžiai, ta situacija, kokia jinai yra, jie ją mato puikiai, manau. Net jeigu ją galbūt kažkas tai gali bandyti iškraipyti, iš vėlgi tų pačių politikos spinintojų ar karininkų, kurie nori tikrosios padėties pasakoti, bet tikroji padėtis vis tiek daugiau mažiau yra visiems turėtų būti, bent jau aiškiai. Ir kita vertus, su ta strategija, norint pabaigti karą ar jį šaldant paliaubomis, ar jo labiau taika, Ukrainai palankiomis sąlygomis, tai ta strategija turi būti paremta labai, nu, realiais vėlgi lūkesčiais, realiais poreikiais ir realių tvarkarišių, iki kokio laiko mes norime pabaigti. Šitas paskutinis momentas yra pats sunkiausias, aišku, nes tu gali turėti geriausius planus, geriausią visą įrangą, priemonės, kokias tik tai nori, smūgius Rusijos teritoriją, bet tai automatiškai tau negarantuoja būtent tų planų gyvenimo, tai yra tos pergalės pasiekimo. Tai čia vat kas yra svarbu, kas, ko ir kodėl neįtikina. Ar iš tikrųjų neįtikina, taip kaip Wall Street Journal skelbė, kas yra protrampiškas leidinys, skelbė, kad neįtikino ukrainiečiai su savo strategija, kad jie tiesiog atvažiavo, nu, tarsi būtų 19 amžius dabar. Pušku laivu nuplaukė į Ameriką ir pristato popieriuką, štai mūsų strategija. Nu, tarsi nebūtų tų kasdieninių ir kassavaitinių pokalbių tarp Pentagono ir ukrainiečių ir gynybos ministerijos ir kariuomenės ir paties Zelenskio ir Baideno. Ir tarsi reikėtų visą tai pristatyti, tiesiog bukuoju būdu, ant van tokio blanknotėlio. Nu, taip nedaroma dalykai. Nu, tai čia yra dūmo uždanga. Kas vyksta iš tikrųjų, kokios tenais yra derybos, kokie yra punktai išlifuojami, kas kur nesutinka, kas ties kurią vietą stabdo arba pušina ir nepavyksta papušinti, nu, tai čia mes matyt taip ir nesužinosime, nebent kažkas bus taip visiškai atvirai nulykinta. Iki kažkokių tai veiksmų, kurie prasidėtų ir tame toje laiko aš jie, o ta laiko aš jis yra akivaizdžiai vis tiek siejama vienai per kitaip su prezidento rinkimais, tai lapkričio mėnuo jau visiškai netoli ir aišku inauguracija sausio mėnesį naujo prezidento ar prezidentės, bet kuriuo atveju tai bus naujo žmogus. Ir ar tai yra iš dabartinės administracijos ar būsimosios administracijos, jeigu tai būtų Kamala Harris ir jos Hebra, ar tenais yra iš tikrųjų tikrieji nesutarimai ne su Bidenu, nes Bidenas duoda kiek duoda, čia va dabar va galima apie tai pakalbėti, ar tai yra tikras ar menamas konfliktas su Donaldu Trumpu ir jo komandu. Tai pradėkim nuo pastarojo, visi šitie vėlgi lygiai kaip ir pas tave, priekabių ieškojimai, už ko užsikabinti, ką išspininti, tai nu labai lengva, nes anti-ukrainietiška stovykla Respublikonų, Trumpo stovykloje, Vance'o stovykloje, nu, to pasirinkto kandidato viceprezidentų stovykloje, jinai yra pakankamai akivaizdi, nuosekli, jinai tik tai apsimeta, kad jinai yra pro-ukrainietiška, bet pats naratyvas yra labai aiškus. Mes nenorime veltis daugiau į užsienio kažkur tai tolimus karus, mes nenorime skirti daugiau ne vieno cento, ne vieno dolerio tam ir mes norime užbaigti karą ir populiarius naratyvas taika, bet kokiomis priemonėmis.
nesvarbu, kad daugeliui mūsų Ukrainą remiančių žmonių tai atrodo čemperleniškas geriausių atvejų požiūris, kad tai yra išduodama Ukraina ir po to visas domino efektas vyksta ir prieš mus, ir prieš visą NATO, ir Amerikai tai nėra naudinga ir kad tai suvokia žmonės, bet trumpalaikis interesas pas juos yra akivaizdžiai išrinkimas, nes viskas vyksta tolygiai ta kova ir jiem reikia savo rėmėją sutelkti, tas jų rėmėjas, pagrindinis rėmėjas, ta pagrindinė masė, nu vis dėlto yra Amerikos nerednekai, bet yra realiai Amerikos buduliai, Amerikos nepats aštriausias elektoratas, Amerikos provincija, nepaisant to, kad yra daug šviesių žmonių, kurie remia respublikonus ir tą patį Trumpą, ir tiesiog remia iš reikalo, iš principo galų galia vien todėl, kad nenori demokratų. Nebūtinai, kad jie įsivaizduoja, kad čia ateis kažkokie tai komunistai, bet tiesiog jų yra tokios pažiūros ir to nepakeis. Jeigu Trumpas yra partijos kandidatas, vadinasi, jie jį rems ir šitą liniją palaikys, galbūt ne taip aktyviai, kaip tie patys didžiausiai fanai, gal ne fanai, o iš tikrųjų fanatikai labiau, bet tie fanatikai į tuos fanatikus taiko, kad jų daugiau ateitų balsuoti, nes kelių tūkstančių balsų persvara realiai gali lemti rinkimų rezultatus apskritai. Nes viena valstija laimi ir viskas, ir tos valstijos rinkikai nulemia rinkimų baigti. Tai čia šitą reikia labai aiškiai suprasti, kad Trumpo žaidimas yra pirmiausia rinkiminis ir tai vat įrodo pastarųjų savaičių jo retoriką. Vieną dieną sako, susitiksiu su Zelenskiu, po kelių dienų surandamas atsepas, kad Vencas nepatinka Zelenskiui ir kad Zelenskis į amunicijos gamyklą Pensilvanijoje nuvažiuoja tik tai su demokratų atstovais ir dabar reikia atšaukti Ukrainos ambasadų. Žodžiu, surandama priežastis, kodėl mes dabar nekalbėsime tarpusavyje ir tada prasideda vėlgi retorika. Ukraina neegzistuoja, tokios nebėra, geriau taika, bet kokiomis sąlygomis, aš geriau būčiau sudaręs taiką ir ateisiu aš čia į postą, į pareigas ir sudarysim pačią geriausią taiką, paskambinsiu Putinui, Zelenskiui ir jie visi greitai sutiks. Tai šitą retoriką yra kartojama jau kiek laiko ir dabar tiesiog reikia mušti, amplifikuoti visą tai kiekvieną kartą savo rinkėjai. Ir šiandien pasirodo informacija, vakar iš tikrųjų pasirodė informacija, kad o vis dėlto Trumpas susitiks. Nu, tai akivaizdžiai tiesiog jo eilinė darybinė taktika spaudžiant, atsitraukiant, išmetant kažką tokio agresyvaus, nesuvokimo, turint omeny, kad Zelenskis yra žemesnėje pozicijoje, jam reikia paramos, jam reikia visų ir jo paramos, ir Kamalos paramos užsitikrinti ateityje, nes kažkas tai iš jų vis tiek bus ir su jais vienai per kitaip reikės vienokio ir kitokio būdu kalbėtis, darėtis ir arba jį prispaus, arba neprispaus, ir tu negali sudeginti tiltų. Tie, kas sako, kad Zelenskis sudegino tiltus, sorry. Bet lygiai taip pat sakant, kad Trumpas sudegino tiltus, ne, jisai nesudegino jokių tiltų, nes tas tiltas buvo užminuotas, nežinau, galbūt 16 metais. Jeigu kas tiki teoriją, kad Trumpas yra tampomas už virvelių paties Putino, Kremliaus režimo ir visai aplinka yra prorusiškai, tenais daug tokių yra, tai pagrindu to tikėti tikrai yra, bet ar tikrai taip yra iki galo 100%, aš nežinau. Ir negaliu žinoti to, man tikrai taip pat atvirai čia atsimeni buvo tas Q&A sesija pas mūsų, kas iš jų, Kamala ar Trumpas. Labai paprastas klausimas, bet iš tikrųjų nėra paprasto atsakymo, nes abudu turi nežinomųjų. Nepaisant to, kad Trumpas yra visiškai atrodo akivaizdus su savo komanda, jeigu kvaksi, jeigu krypuoja vadinasi antis, tikėtina taip, tikėtina, kad antis, ir tikėtina, kad būtų labai labai blogai Ukrainai, ir ne tik tai Ukrainai, tada vėlgi domino efektas, bet vėlgi visa šita kalba kol kas eina pirmiausiai nutaikyta į kaip rinkiminę retoriką. Ir kokie yra tikrieji sprendimai, kokie būtų tikrieji sprendimai, labai tikėtina vėl, kad blogesnis variantas pasitvirtintų, bet tol, kol yra taktiko, tol, kol yra ieškojimas priekabių ir kalbėjimas saviems, tai tol nėra sprendimai. Sprendimai yra tik tai po sausio mėnesio, kai prezidentas yra inauguruojamas. Bet kuriuo atveju, vėlgi, ar čia yra viskas pesimistiškai, nes mes nematome... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.